So good afternoon. Labą dieną, ponios ir ponai. Sveiki atvykę į Vilnių. Mes ką tik baigėme neformalų už sanglaudą atsakingų ES ministrų posėdį. Svarstėme naujus šios politikos aspektus, kurie numatyti būsimajam laikotarpiui. Kaip jūs žinote, praėjusią savaitę taryba, komisija ir Europos parlamentas susitarė dėl sanglaudos politikos reikalavimų ir sistemos. Ir visas dokumentų rinkinys bus patvirtintas gruodžio pradžioje ministrų taryboje, tam, kad įsigaliotų nuo kitų metų pradžios. Tačiau svarbiausias dalykas visgi yra visų tų dokumentų įgyvendinimas, nes yra naujų elementų Europos Sąjungos sanglaudos politikoje per naująjį finansavimo laikotarpį. Ir mes kaip tik svarstėme, kaip geriausiai bus įgyvendinti naujuosius reikalavimus ir susidoroti su kylančiais iššūkiais. Ypač svarstėme keturias temas. Pirmiausia, tai yra prioritetinės rytis arba teminė koncentracija, kaip jinai yra vadinama. Tai kas yra teminė koncentracija? Tai reiškia, kad kiekviena valstybė narė turės pasirinkti sritis, kuriuose prioritetinė tvarka bus įgyvendinami planai. Toliau, ex-ante sąlygos nustatytos europinių lėšų investavimui. Toliau, geresnis fondų lėšų panaudojimo ir politikų derinimas, o tai reiškia, kad reikės geriau pasinaudoti fondų tarpusavio sąsajomis. Aišku, kitas nemažiau svarbus klausimas, tai vertinimui skirti rodikliai, kurių pagalba bus įvertinta, ar pasiekti iš ES fondų skirtų lėšų investavimo tikslai. Taigi, prioritetas dabar Europoje turės būti investavimas, o ne tik paprastas lėšų panaudojimas. Nepakanka galvoti apie lėšų panaudojimą, bet reikalinga užtikrinti tinkamą tų gautų lėšų investavimą, pritraukiant ir privatų sektorių ir naudojantis privataus sektoriaus patirtimi. Daugelis klausimų iškilo ir ministrai juos svarstė, mes bandėme padaryti ir kai kurias išvadas, apie tai dar vėliau, bet dabar pirmiausiai norėčiau suteikti žodį komisijos nariui Johannes Hahn, kuris išsamiau pristatys naująją sanglaudos politiką. Komisarė, žodis jums. Ačiū. Gerbiamoji Danuta, kolegos. Pirmiausia, noriu padėkoti ir pasveikinti pirmininkaujančią Lietuvą, mūsų šeimininkę, su gerai surengta konferencija. Tai yra ne vienintelis pasitarimas, kurį suorganizavo pirmininkaujantį Lietuvą ir kuriame mes vaisingai keitėmis nuomonėmis šiuo atveju apie sanglaudos politikos dokumentų rinkinį, kurį po 2,5 metų dėrybos sėkmingai patvirtinome kartu su parlamentu. Ir jūs žinote, kad regioninė politika, sanglaudos politika vykdoma jau apie 40 metų. Ir pirmą kartą dabar mes jau imsimės konkretaus programų tarpusavio suderinamumo per būsimąjį programavimo laikotarpį, atsižvelgiant į tą augimo darbotvarkę, kuri numatyta laikotarpį iki 2020 metų. Taigi taryba, Europos parlamentas ir ypač pirmininkaujanti Lietuva bei regionų komitetas, o parlamente už visą reikalą atsako regionų komitetas, kuriam vadovauja man iš dešinės sėdinti Danuta Hübner, gerokai padirbėjo. Mes tuo metu girdėjome labai skirtingų nuomonių. Be to, komisija labai
tikslingai užsijėmė sanglaudos politikos reformą. Taigi mes bandėme pasižiūrėti ir įvertinti, ko pasiekėme ir kuom remiasi naujoji politika. O yra trys tokie ar keturi ramščiai. Tai yra prioritetų nustatymas, ex ante sąlygos, beje, sritis, kurios pasirinktos kaip prioritetinės sritis, yra pagalba mažoms ir vidutinėms įmonėms, investicijos. Dar vienas dalykas, kuris naujas, tai yra rezultatų vertinimo gebėjimas, jų, na, sakykime, išmatavimas. Rezultatai bus konkrečiai skelbiami. Taigi dabar jau visai rimtai kalbame apie įgyvendinimą. 325 milijardai eurų bus skirta. Tai aišku, kiek mažiau negu anksčiau, bet jūs žinote, kad apskritai bendras ES biudžetas bus sumažintas ir kiekvienos lėšų kategorijos lėšos yra atitinkamai mažinamos. Bet jeigu bendrai pasižiūrėti visus fondus, taip per artimiausius 7 metus bus skirta apie 500 milijardų eurų iš visų fondų, visų struktūrinių fondų. Tai yra nemaža suma, tuo labiau, kad ji bus papildyta lėšomis iš nacionalinių biudžetų. Ir tikėkime, kad mes sugebėsime paskatinti ir privatų sektorių prisidėti prie bendrų darbų. Taigi, 7 metams skiriame tokią sumą. Ir ji bus padalyjama visoms valstybėms narėms, aišku, reikės ieškoti ir papildomų finansavimo šaltinių. Bet visas investavimas remsis nauja logika, išlaikant tam tikrus bazinius dalykus. 70% lėšų bus panaudojama bendrai, 25% atokiausiems regionams plėtoti, o jeigu pažiūrėsime per kitą perskirstymo variantą, tai 30% lėšų bus skirta pereinamojo laikotarpio problemoms spręsti ir toms šalims, valstybėms narėms, kurias jas sprendžia. Ateityje valstybės narės, tokios valstybės narės kaip Lietuva, turės iš savo viešųjų išlaidų pakelti investicijas į infrastruktūrą, nes iki šiol transporto, pavyzdžiui, infrastruktūrai plėtoti Lietuva, kaip ir kai kurios kitos valstybės narės, gaudavo ženklės ES fondų lėšas. Dėl naujų įmonių Europoje yra 23 milijonai mažų ir vidutinių įmonių. Tuo pačiu metu 7 milijonai žmonių neturi darbo. Todėl mažų ir vidutinių įmonių kaip prioritetinės srities pasirinkimas yra aiškus. Aišku, būtų naivu viską tai paprastai skaičiuoti, bet šie skaičiai jums iš dalies rodo, kokį vaidmenį galėtų suvaidinti mažos ir vidutinės įmonės. Todėl du kartus didinsime lėšas nuo 70 iki 140 milijardų eurų tam, kad galėtume geriau apsaugoti mažas vidutinės įmonės, sudaryti palankesnės jom veikimo sąlygas ir tuo pačiu užtikrinti didesnį užimtumą. Tapo tradicija formaliuose ministrų susitikimuose, neformalius ministrų susitikimus pakviesti svarbių svečių. Tad šiandien mums malonu pasikviesti profesorę Danutę Hubner, kuri yra regioninės politikos
komiteto pirmininkė Europos parlamente. Danuta, prašom, žodis jums. Ačiū. Aš esu čia ne vien todėl, kad mane pakvietė, bet todėl, kad pirmą kartą Europos sąjungos politikos istorijoje Europos parlamentas dabar lygiomis teisėmis yra teisėkūros atstovas kartu su taryba, kuriai dabar pirmininkauja jūsų finansų ministras. Europos parlamentas iki šiol pateikdavo tik tai savo nuomonę dėl reglamento ir todėl tos derybos buvo tokios sudėtingos, užtruko bemaž 2 metus, todėl kad mes dabar esam lygiai verčiai teisėkūros atstovai. Tai tiek norėjau pasakyti labai aiškiai. Antra. Šiek tiek sunerime laukiame balsavimo pereitą savaitę Strasbūre po sąjungos politikos derybų pabaigos, nes užbaigti tas derybas buvo labai svarbu. Tai buvo iš ankstinė sąlyga, kad Europos parlamentas galėtų pateikti teigiamą nuomonę dėl kitos daugiametinės finansinės programos. Ir aš labai džiaugiuosi, kad dauguma balsavo už sąjungos politiką ir todėl didelė dauguma buvo balsuojama už daugiametę finansinę programą. Tai buvo tikrai didžiulė pirmininkaujančios Lietuvos sėkmė. Dar vienas dalykas. Kai derėjomės ir susiderėjom galų gale dėl papildomų reglamentų susijusių su sąjungos politika, mūsų misija buvo dvejopa. Pirma, turėjome sukurti gerą sąrangą, gerą sistemą, gerą sąjungos politikos reglamentavimą, kuris leistų atremti Europos būsimuosius iššūkius. Kaip žinote, mums būtina sukurti daugiau augimo, daugiau darbo vietų, reikia konkurencingos Europos ekonomikos ir manau, kad tokią sąjungos politiką mums pavyko sukurti bendromis pastangomis. Tačiau antroji mūsų misija buvo ta, kad turėjom užtikrinti, kad naujoji investicijų banga pasiektų valstybės narės jau nuo pat sausio pradžios, kad būtų sukurta reikiama politika ir pasirengta ją įgyvendinti valstybės narėse. Kad būtų iki galo susiderėta su Europos komisija, susitarta su Europos komisija. Turiu pasakyti, kad šiandien valstybių narių iššūkis pradedant įgyvendinti šias naujas programas yra tas, kad jos turi iki galo išnaudoti dabartinės turimas lėšas, nes dar kurį laiką, dar 2 metus bus galima išnaudoti neišnaudotas šio einamojo laikotarpio lėšas, tada jau bus užbrauktas brūkšnys, bet tai taip pat reiškia, kad 2 metus nuo kitų metų bus 2 laikotarpių tam tikras persidengimas. Dar vienas dalykas. Daugeliu požiūrių mūsų nuomonė sutapo, buvo klausimų, kur parlamentas, taryba ir komisija ne visiškai sutarė, tačiau, manau, mums visiems svarbu pasakyti tai, kad turėtumėm sukurti politiką tinkančią visiems regionams. Manau, kad mums pavyko, kad ir pasiturintis ir mažiau pasiturintis regionai galėtų kartu bendradarbiauti, keistis patirtimi, naudotis bendradarbiavimo instrumentais. Tai svarbu. Turime 3 regionų kategorijas ir tai irgi labai svarbu. Tai yra ne tik turtingiausi ir mažiausiai pasiturintis, bet ir pereinamo laikotarpio regionai ir tai labai svarbu. Sąjungos politikai, ypač kai kuriom valstybėm narėm. Na, manau, kad svarbiausia buvo paminėti vieną iš pasiekimų, kuris buvo labai svarbus parlamentui, kad būtų taikomos bendros taisyklės, ne tik regioniniai socialiniam ir sanklaudos fondui, bet kad tos pačios taisyklės būtų taikomos ir kaimo plėtros fondui, kas Lietuvai labai aktualu, ir jūrų ir žuvininkystės fondui, kuris irgi Lietuvai irgi aktualus. Be to, reglamente yra nuostatų ir straipsnių, kuriuose kalbama apie tai, kad svarbu nustatyti tinkamą santykį tarp sanglaudos politikos ir kitų dokumentų ir politikų, pavyzdžiui, Horizontas 2020 ir kitų dokumentų.
Tad manau, kad mums pavyko rasti geriausius kompromisus šioje srityje, tad esame visi patenkinti. Ne tik taryba, ne tik pirmininkaičių Lietuva, bet ir komisija, ir parlamentas yra patenkintas baigtų darbą. Gerbiami žurnalistai, dabar laikas jums užduoti klausimus. Tačiau turiu pasakyti, kad turime galimybę pasisakyti lietuviškai. Jeigu norite užduoti klausimą lietuviškai, galite labai gražiai lietuvių kalbą užduoti savo klausimą. Prašom. Dar kartą norėčiau pasakyti, prisistatykite klausdami. Kas bus pirmas? Artūras Ketlerius, Baltic News Service. Ministrė, norėčiau daugiau apie rezultatus būtent pasiteirauti. Kokie tie vertinimo rodikliai bus, galbūt plačiau galėtumėt pakomentuoti, ar tai reiškia, kad bus skaičiuojama konkreti pridėtinė vertė investuotų lėšų ir kuo tai skiriasi nuo ankstesnio vertinimo, nes seniau irgi turėjo projektas tam tikras duot pridėtinę vertę. Dėkui. Anksčiau programos turėjo duoti pridėtinę vertę, kuri buvo matuojama, pavyzdžiui, socialinėje srityje, kiekių žmonių, kurie buvo įdarbinti, naujų darbo vietų sukūrimas, konkretus darbų sukurtų darbo vietų skaičius, arba kiek žmonių buvo apmokyta, koks konkretus apmokytų žmonių skaičius. Dabar kiekvieno projekto įgyvendinimas turės būti įvertintas panašaus pobūdžio rodikliais ir mes turėsime apginti šituos rodiklius, antraip Europos Sąjungos finansavimas nebus skiriamas. Tai absoliučiai nauja sistema ir šiandien diskusijoje paaiškėjo, kad visose šalyse šitas indikatorių skaičiavimas yra tam tikra problema, kad ir todėl, kad reikia užduoti siekiamą tikslą, kuris būtų realiai pasiekiamas, bet tuo pat metu ambicingas. Ir pakankamai sunku nustatyti, koks tas ambicingas, bet vis dėlto pasiekiamas tikslas galėtų būti, kad neprarastum ES lėšų. Tai visiškai nauja praktika, manau, kai ji bus pradedama įgyvendinti nuo 2014 metų, matysime, kas veikia, kas ne, reikalui esant matyti ir ES teisės aktai bus koreguojami. Информационное агентство РЭКС, город Москва. Скажите, пожалуйста, как правильно в русском варианте cohesion policy, что это значит? И еще, скажите, пожалуйста, обсуждались ли рецепты недопущения впредь в Евросоюзе кризисов, подобных тому, который был в Греции? Спасибо. Well, I don't think people got proper translation here because we don't have translation from Russian. It took some time, but I understand. Nes iš rusų kalbos vertimas neužtikrintas, vertimas buvo tik į anglų kalbą. Į lietuvių vertimo nebuvo. Was about the prevention of further crisis, so that we avoid. Jo, buvo klausima apie tai, kaip galima būtų užkirsti kelią galimoms krizėms ir ar svarstėme kažką tai panašaus į tai. Я бы начал, наверное, с ответа на ваш первый вопрос. Cohesion policy, наверное, по-русски звучал бы политика сближения регионов. Well, and for the second question, of course, o dėl antrojo klausimo, tai nėra šios tarybos pagal jos pobūdį klausimas, nes kaip užkirsti kelią panašioms krizėms, kaip ta, kuri kilo Graikijoje, reikalauja labai plataus požiūrio ir apima, pavyzdžiui, tokius klausimus, kaip ir bankų sąjunga, dėl kurios pirmininkaujantį Lietuvą irgi derėjosi su visomis valstybėmis, bet šis klausimas jau priklauso ekonomikos ir finansų ministrų kompetencijos sričiai. Mesgi esam atsakingi už sanglaudos politiką, tačiau neišvengiamai sanglaudos politika, be kita ko, numato kaip vieną iš savo tikslų lygių galimybių sudarimą visiems
Ir šiuo atveju svarbu pašalinti tos didžiulius neatitikimus, skirtumus tarp regionų, kurie vis dar egzistuoja. Ir tai, aišku, padėtų užkirsti kelią galimoms krizėms ateityje. Danuta Hübner, aš norėčiau papildyti prieš komisarui atsakant dėl Graikijos iškelto pavyzdžio ir kaip mes iš savo pusės bandysime užkirsti kelią tokių krizių kilimui ateityje. Nebejotinai, kad yra tam tikros sąsajos. Ir nors sanglaudos politika neapima visų tų problemų, tačiau viena iš problemų, dėl ko kilo krizė Graikijoje, yra ta, kad mūsų ekonomikų, valstybių narių ekonomikų įsivystymo lygis nėra vienodas ir ekonomikų konkurencingumo galimybės nėra pakankamai stiprios. Tai yra, ekonomikos nėra pajėgios visaverčiai konkuruoti tarpusavyje Europoje ir už jos ribų. Todėl reikia daugiau investuoti šiandieną, tam, kad sustiprintume visus tuos ramščius, kurių dėka ekonomika įgyja konkurencingumo pranašumus. Ir tai yra ne tik regionų politikos klausimas, bet taip pat ir tolesnių ateities investicijų klausimas, tai yra investavimas į inovacijas, į atitinkamų pajėgumų stiprinimą, tam, kad mes nepralaimėtume kinų rinkai, kad mes galėtume joje investuoti ir tuo pačiu užkirstume kelią tokių krizių kaip Graikijoje pasikartojimui Europoje. Sanglaudos politika tai yra visas mechanizmas, kuris leidžia sumažinti įsivystymo atotrūkį tarp regionų, tarp valstybių narių, mobilizuojant priemonės, kurios padeda užtikrinti augimą vietos ir regionų lygių. O tai reikalauja apibrėžti politinės investavimo regionuose priemonės. Tai yra apibrėžti tas priemonės, kurios leistų kurti naujas darbo vietas, didinti užimtumą, stiprinti ekonomiką ir taip didinti konkurencingumą. Tokiu būdu sanglauda prisideda prie atotrūkio naikinimo, bet tuo pačiu ir užtikrina geresnį regionų ekonomikos augimą. Kita vertus, visi regionai plėtojami, nes regionai, kurie pirmauja, tampa savotiškų garvežių traukiančių visus kitus paskui. Komisija. Na, aš gal pasitelksiu į pagalbą labai konkretų pavyzdį, susijusi su ex-ante sąlygomis. Mes reikalausime, kad visi 270 Europos Sąjungos regionų pateiktų iš anksto bent jau idėją strategijos dėl būsimo investavimo. Faktiškai tokių regionų Europos Sąjungoje yra 274 ir iš čia ir jie, jų plėtra susijusi su taip vadinamu klasteriu plėtota. Potencialą turi anaiptol ne visi regionai, bet jeigu jūs pasižiūrėję panalizuosite struktūrinių požiūrių, kaip gyvena regionai, tai pietinėje dalyje Europos Sąjungos prie viduržemio regionų, jūs pastebėsite, kad ten apsiribojama labai ribotų veiklų skaičiumi. Specializacija yra tik kai kuriuose srityse. O tai reiškia, kad turi būti tam tikros iš ankstinės sąlygos, kurios leis regionams aiškiai nustatyti, kokiose srityse geriausia būtų investuoti, kad būtų įmanoma pasiekti gerų rezultatų ir po septynerių šio programavimo metų mes tikimės matyti gerų rezultatų, būtent struktūrinių fondų lėšų panaudojimo dėka. Dalia Plikūnė, naujienų agentūra ELTA. Ministrė, norėčiau paklausti, aš čia dešinėje. Kairėje.
Kokius konkrečiai Lietuvos tikslus padės pasiekti šios lėšos? Ir tiesiog dar vienas techninis klausimas, kai Lietuva įstojus į eurozoną, ar kažkas keisis dėl tų lėšų padalinimo? And one question goes to European Commissioner. What goals, concrete goals you want to achieve in the end of a new financial perspective by this investment? Sorry. What concrete goals you would like to achieve? Kokių konkrečių tikslų ketinate pasiekti per naują finansinę perspektyvą su šiomis investicijomis? Tai, Lietuvai įstojus į eurozoną, iš tikrųjų, sanglaudos politikos prasme niekas nepasikeis, kadangi mes dalyvaujame kaip Europos Sąjungos biudžeto formuotojai, bet tuo pačiu ir kaip Europos Sąjungos biudžeto konkrečiai struktūrinių lėšų gavėjai. Ir tos struktūrinių fondų lėšos yra investuojamos įvairiose srityse. Apie tai čia būtų galima ilgai ir plačiai išnekėti. Tų sričių yra pakankamai daug. 2014-2020 metais atsiranda dvi papildomos sritys, kuriuose bus atskirai koncentruotai investuojamos lėšos. Tai energetika ir kultūrinės politikos sritys. Ir šitos lėšos iš tikrųjų turėtų atnešti mums konkurencingumo augimą. Iš tiesų, Lietuvoje mes stengsime įgyvendinti naujame laikotarpėje žymiai daugiau, žymiai didesnių mastų finansinės inžinerijos priemonės, apie kurias aš nešnekėjau pačioj pradžioj. Tai yra europinių lėšų ne paprastas įsisavinimas arba padalinimas kaip subsidijų, o turėtų būti jų investavimas gražintinai arba teikiant tam tikras garantijas, kas leistų tiems patiems projektams, kuriuos mes įgyvendinam, pavyzdžiui, namų renovacijai ar viešų pastatų apšiltinimui ar kažkokių svarbių infrastruktūros objektų statybai, pritraukti ir privačių lėšų. Ir tokiu būdu vieno investuoto euro jėgą padidinti 3, 4, 5 kartus. Concerning the European goals, dėl Europos Sąjungos tikslų, kokią mes išmokom pamoką iš Lisabonos strategijos. Ir iš dalies, kas nepasiteisino, negalim sakyti, kad žlugo, bet nepasiteisino. Bėda buvo ta, kad mes nesuskirstėm Europos tikslų nacionalinių ir regioninių lygmenių. Tad štai apie tai dabar ir kalbame. Jeigu Europos tikslas kalba apie INT 3% tarifą iki 20 metų, tai kiekviena valstybė narė turi dabar užsibrėžti savo individualų atskirą tikslą. Aš nežinau, koks Lietuvos yra tarifas. Irgi nedidelis, ko gero. Mes kalbam apie atskirą. Valstybės narės skaičių. Tai ne visiškai realistiška, kad Lietuva pasieks 3% iki 20 metų, bet jeigu jai pavyks pakelti savo finansavimą dabartinį 30-50% lyginant su dabartinė situacija, tai jau rimtas indėlis į bendro tikslo siekį, o bendras Europos tikslas, bendri tikslai yra suderinti ir išdėstyti ES 2020 tikslų strategijoje, joje yra numatyta, kad informacinėm technologijom turi būti skirta 3%, atsinaujinančiai energijoje 20%, skurdo mažinimui ir darbo vietų kūrimui. Viskas yra apibrėžta, o dabar atėjo laikas žengti kitą žingsnį. Tuos europinius tikslus susmulkinti, nustatant nacionalinius ir regioninius lygmenius. Tai mes turime galvoje, kai kalbam apie ambicingus, bet realistiškus tikslus. Jeigu kiekvienas regionas galės tuos tikslus pasiekti, tada bus prisidėta prie bendrų Europos tikslų. Ir todėl mes taip siekiame suderinti ES 2020 strategiją ir struktūrinių fondų panaudojimą. Nes kai kalbam apie pridėtinę vertę, akivaizdžiai neturime užmiršti ryšio tarp Europos tikslų ir konkrečių projektų, kurie padeda tų tikslų siekti. Paskutinis klausimas, prašom.
Radio Liberty, Ukrainian Service. Ukrainos Laisvės radio tarnyba. Aš norėjau paklausti apie būsimo viršūnių susitikimo galimus rezultatus Ukrainos atveju. Kaip jie galėtų paveikti Europos Sąjungos sanglaudos politiką ir kitas Europos dalis? Ačiū. Well, I think for the moment it's kol kas, manau, kad situacija mūsų netenkina. Daug nuveikta, o matydami Ukrainos visuomenės reakciją irgi suprantame, kad nusivylimas pastarojo meto įvykiais yra didžiulis, bent jau pastarosiomis dienomis. Tačiau bet kokiu atveju turime ir toliau siekti, kad Ukraina būtų Europos dalis, mes padarysim viską, ką galime. Na, o jeigu kol kas nepavyks, tai reikės vėl stengtis, nes iš tiesų reakcija parodo, kad siekis yra svarbus, kad Europos Sąjunga atveria daug galimybių tarp valstybinių programų, kaiminystės politikų srityje. Be abejonės, jomis būtų pasinaudota. Aš priklausau tiems, kurie stiklinę vertina kaip puspilnę, ne kaip pustuštę. Ačiū labai visiems. Ačiū kolegoms už klausimus ir uždėmesi.